Sveiki visi, aš esu vlogeris Antanas ir šiandieną su manim keliausime po Žemaitiją. Taigi dabar esame energetinių labirintų ir geometrinių figūrų parke ir šalia manęs yra šio parko įkūrėjas Antanas. Taigi šitam parke yra 5 labirintai ir jų visas bendras ilgis yra beveik 5 km. Energetiniai labirintai, jie tokie yra įdomus tai tom, kad jie yra neklaidus. Ir kiekvienas labirintas turi skirtingą esmę. Turi skirtingą esmę, vat yra vienas norų labirintas. Tai čia pirmasis labirintas. Jo, pirmasis labirintas, norų svajonių išsipildymo labirintas, paskui draugystės labirintas, toksai čekrinis labirintas vadinamas. Na, va čia, kur va čia stovime, čia yra 5 elementų. Ir kiek yra bendras ilgis šito? Čia bendras ilgis kilometras 700, pirmyn atgal. Net aš nežinojau, kad netoli Platelių ežero yra dalelė Amerikos. Laisvės statula. Bet čia dar ne viskas. Dalelė Brazilijos, Kristaus atpirkėjas. Atvykome į labai gražią vietą. Ir dabar netrukus išbandysime karietą, pavalgysim tikro žemaitiško kugelio, pasivažinėsim dviračiais ir išsimaudysim Platelių ežere. Judame! Tikras žemaitiškas kugelis. Duonkepiai, keptas kugelis, jo mano lėkštėjai, o dabar kviečiu pavalgyti. Ar žinojot, kad aplink visą Platelių ežerą yra nutiestas naujas dviračių takas, kuris tęsiasi daugiau nei 24 km? Na, o šiandieną pabandysim jį įveikti. Važiuojam! Bet to labai gražus vaizdai. Būnant plateliuose, išsimaudyti yra būtina. O jeigu patinka jachtos ir mėgstat paplaukit, čia yra jų labai daug. O dabar, hebra, varom pasimaudyti. Dabar atvykome prie Siberijos apžvalgos bokšto ir lipam į viršų, pasistengsim užlipti kaip nors ir pasižiūrėti, kokių gražių vaizdų yra viršui. Įdomus faktas, kad šis apžvalgos bokštas yra 15 metrų aukščio ir galime pamatyti Platelių ežerą. Atvykome į Degaičius, kur yra paminklas Žemaičių tauta, gražus parkas, bet ir taip pat yra pats sunkiausias pasaulyje dviratis. O dabar einame prie jo ir jį išbandyti. Taigi dabar esame prie oficialiai sunkiausio pasaulyje dviračio, kuris sveria toną 416 kg. Ir taip pat yra įrašyta į Gineso rekordų knygą. Ir mes dabar pabandysime jo ir pavažiuoti. Ai va. Gerai. Vienam sunkiausia pasaulyje dviratį. Na, sveiki atvykę į šaltojo karo ekspoziciją. O dabar einam į vidų, nes turim daug ką apžiūrėti. Čia yra 10 kartų sumažintas maketas raketos R-12U. Ir būtent šitos raketos buvo dislokuojamos šitose šaktose. Nelietma. Čia galite sužinoti ne tik apie šaltojo karo raketas, bet taip pat ir apie ginklus. Ir kaip mato, čia yra įvairių propagandinių plakatų. Taigi mes šiandien savo kelionę baigsime čia, netoli Telšių esančiame Žvėrinčiuje.
Ir dabar einame pasižiūrėti, kokių gyvūnų galime čia rasti ir kaip jie čia gyvena. Taigi, einame. Beje, atkreipkite dėmesį, kaip medžio viršūnėje guli ir ilsis lūšis. Neįtikėtina. Ačiū, kad keliaujate šiandieną su manim po Žemaitijos kraštą. Tikiuosi, jums patiko. Čia yra labai nedidelė dalelė visko, ką galime pamatyti Žemaitijoje. Su jumis buvau aš, vlogeris Antanas, ir aš jums sakau iki.